visiems, mano vardas Ilona ir šiandien darysime pratimus rankų raumenukams, tai jeigu norime gražių rankų raumenų, kurių neturime, taigi praktikuokime šiuos pratimus kiekvieną dieną bent 20-30 dienų ir tikrai matysite didelius rezultatus. Taigi pradėkime rankus į šalis ir pradėsime kilnuoti rankas. Labai nedidelį kilnojimą, taip pat laikome rankas ištemptas ir stengiamės jų nenuleisti ir nepailsėti. Giliai lėtai kvėpuoju, kai kilnoju. Ir dabar labai lėtai pradedam kelti rankas šiek tiek į viršų ir tęsim kilnojimą. Ir dar daugiau į viršų, jaučiam mūsų pečiai pradeda taip pat dirbti. Ir dar daugiau į viršų ir kaip pilnai į viršų, apsuku delnus, delnai žiūri vienas į kitą. Ir kilnoju. Tarsi išlyptuoklė. Ir dabar apsuku delnus vėl į šalis ir vėl kilnoju ir leidžiuosi žemyn. Tiesiog pripildo tas rankas energijos. Laikau jas ištemptas. Tiesiog kilnoju ir dabar šiek tiek greičiau. Ir dabar lietai sustoju ir į šalis, į priekį ir atgal. Laikau rankas šiek tiek ištemptas, duodu energijos daugiau, kvėpavimas lėtas, gilus. Nugarą laikau tiesą. Ir dabar suspaudžiu kumščius ir sukuriu ratukus. Nedideli ratukai. Truputį greičiau. Ir į kitą pusę. Stengiuosi laikyti. Rankas nenuleisti. Ir dabar lietai sustojus sulenkiu alkūnės. Įkvepiu, atveriu krūtinę šiek tiek ir iškvepiu, uždarau rankas. Alkūnės ir delnai kartu. Įkvepiu, atveriu ir iškvepiu, lėtai uždarau. Giliai įkvepiu, ištempiu dar rankas, truputį krūtinę atveriu, galbūt nugarą šiek tiek išryčiu. Ir iškvepiu, uždarau, pečius šiek tiek atpalaiduoju. Giliai įkvepiu dar 5 kartai ir iškvepiu. Įkvepiu. Ir iškvepiu. Dar 3 įkvepiu. Iškvepiu. Ir įkvepiu. Ir iškvepiu. Dar vieną kartą. Ir įkvepiu. Čia porą kvėpavimų. Truputį alkūnės aukščiau laikau pakeliu. Ir ištiesiu rankas, įkvepiu rankus į viršų ir iškvepiu žemyn, bet pilnai nenuleidžiu. Delnai dabar žiūri į viršų, rankus į viršų ir apsuku delnus žemyn, iškvepiu lėtai, lėtai leidžiu. Laikau rankas šiek tiek ištemptas, įkvepiu į viršų ir iškvepiu lėtai žemyn, delnai žiūri žemyn. Įkvepiu atveriu delnus į viršų. Pasiima energiją iš visatos ir iškvepiu, atpalaiduoju tą energiją, pasiima į kūną, giliai įkvepiu ir lietai iškvepiu, giliai įkvepiu. Tiesiog jaučiu tą galbūt sunkumą rankose, tą energiją. Dar vieną kartą iškvepiu, rankas nuleidžiu. Ir įkvepiu į viršų. Ir iškvepiu. Dabar vėl sugniaužiu kumščius ir dar sukratus. Paskutinis kartas. Suku, suku, suku. Šiek tiek greičiau į kitą pusę. Paskutinis kartas. Ištempiu dar rankas šiek tiek daugiau. Ištempiu, ištempiu, ištempiu. Ir greičiau, greičiau, greičiau. Giliai įkvepiu, iškvepiu, atpalaiduoju, paleidžiu ir čia pasuku pečius šiek tiek į vieną pusę.
Ir tada į kitą pusę. Ir ačiū labai, kad žiūrėjote. Jeigu patiko video, paspauskite patinka ir prenumeruokite žemiau. Taip pat mane galite sekti Instagrame ir Facebook'e. Iki susitikimo kitą kartą. Ate!